Pirmasis epizodas – ar pažeistos taisyklės? Stengdamasi sutrukdyti Tomo Dimšos perdavimui, besiginantis Artūras Milaknis vienu metu kilisteli koją ir nuleidžia ranką, taip užtverdamas kelią kamuoliui. Jam pavyksta atmušti ir perimti kamuolį, tačiau teisėjas nepastebi, kad kamuolys lietė tik ranką ir klaidingai užfiksuoja pažeidimą. Suprantama, kad tuo metu atsiliekanti komanda, Žalgiris, liko nepatenkinta tokiu sprendimu, bet reiškia pretenzijas netinkamai, dėl ko techninės pražangos privalėjo būti skirtos agresyviai bendravusiam bei teisėjo lietusiam Artūrui Milakniui ir į aikštelę įžengusiam komandos vyriausiam treneriui Šarūnui Jasikevičiui. Antrasis epizodas – ar gynėjas neprasižengė? Besiginantis Bryantas Crawfordas ranka siekia kamuolio, kurį varo Mindaugas Girdžiūnas. Stebint žaidimą atrodė, kad Crawfordas prasižengė, tačiau peržiūrėjus momentą kitų kampų nuo galinės linijos, matyti, kad dar neįvykus kontaktui polėjas pats rakina gynėjo ranką bei praranda pusiausvyrą, o tuo pačiu ir kamuolį. Nefiksuoti pražangos gynėjui – teisingas sprendimas. Trečiasis epizodas – ar teisingai fiksuotina abipusė pražanga? Teisėjas fiksavo abipusę pražangą Arvidui Šikšniui ir Akimui Raitui. Tuo metu, ketvirtajame ketvirtyje, abi komandos jau buvo surinkusios po daugiau nei 4 pražangas, todėl nuobaudos už šias 2 žaidėjų pražangas nebuvo lygiavertės. Pieno žvaigždžių komanda valdė kamuolį, tad tai buvo valdančios kamuolį komandos pražanga. Už ją baudos metimai neskiriami, o Šiaulių ekipai tai buvo pražanga, už kurią varžovai turėjo mesti 2 baudų metimus. Tada abipusė pražanga čia negalima. Arbitrai turėjo pasinaudoti skubios peržiūros sistema, kad nustatytų pražangų padarimo ir nuobaudų vykdymo eiliškumą. Vaizdo įraše matosi, kad pirmas prasižengė Raitas, o Šikšniaus atsistumimas atoveiksmėsi varžovo pražangą. Todėl Šikšnius turėjo mesti 2 baudų metimus kitiems žaidėjams, nestovint prie ribojimų zonos, o po to kamuolys turėjo būti perduotas Šiaulių komandai. Teisėjas suklydo įvertinęs šį epizodą kaip ginčo situaciją.